Sveiki, visi sveikinus, aš Grigstu ir šiandieną, kai šiandien pavadinimą supratot, kalbėsim apie mano naują kėdę, bet klausimas. Kodėl daryti video apie naują kėdę? Na, šią kėdę gavau iš GTA Mega Racing, kuriems labai dėkoju, dėl to ir darau apžiūrą. Jie atrodo tiesiog stulbinančiai, puikiai išvaizda ir pačiu dizainu, viskas tiesiog puiku. Ir pradėkime nuo kėdės pliusų, pirmiausias dalykas, kuris man iškart krito į akį ir labiausiai patiko, yra šios pagalvėlės, viena viršuje ir viena apačioje. Iš tiesų atsisėdus pirmą kartą ant kėdės patirsi diskomfortą, apatinė pagalvėlė zalė galvos, kaip nepatogu, bet pripratus su šia pagalvėlė galėsit skirtis. Kitas pliusas yra kėdės patogumas. Iš karto be abejo atsisėdus pajusite, kaip minkšta atrodo kietas paviršis, bet iš tiesų žiauriai minkšta sėdėti, jūsų, kaip sakoma, subinė pripras ir patikėkit manim. Šita kėdė yra kažkas tobulo. Nors ir ką tik sakiau, šita kėdė yra kažkas tobulo, bet be abejo jinai turi minusų, kurie man labai krenta į akis. Pirmas dalykas yra šios rankinėlės. Jos tokios laisvos, kur man nelabai patinka, atrodo taip pigiai, bet iš tiesų viskas suprantama, nes jos skirtas pasukti tiem, kas turi galbūt kreivas rankas, ar neįsivaizduoju, bet geras dalykas, bet labai jau kažkaip man laisvai jie. Kitas erzinantis dalykas, tai štai šie šonai, kurie per daug atviri ir juos prikrenta visokiausių, tai šiukšlių, ar tai valgint kažkokį sausainį netyčiai krito, nes paskui labai sunku iš tenai viską išvalyti. Šitie dalykai per tas savaitės mane labai erzina, o daugiau minusų kaip ir nepavyko rasti. Pats kėdės surinkimas buvo visai lengvas, manyčiau, vos 30 minučių ir bam, jūs turite kėdę. Okay, pakalbėsiu apie kėdės režimus, tai šita kėdė, patikėkit manim, jūs galit ant jos būt kaip tikras karalius ar karalienė, tai po dešinę rankinėlę jūs vos palengus galite reguliuoti kiek tik norit, atsigult ir eikit savo, jūs galit savo ramiai gulėti, štai čia pasidėjot pagalvėlę, pasiėmėt popcornų, gerit savo ir žiūrit filmą, bet dar vienas patinkantis man dalykas, tai pastumus rankinėlę. Jeigu atrasiu rankinėlę. Pastumus rankinėlę, kėdė atsipalaiduoja, kai nežinau kas. Ir jūs kai kokiam laive ir kresle, kas yra žiauri cool. O, wow. Be abejo, kėdė galima pasižeminti ir pasiaukštinti, kaip tik nori pagal savo ūgį ar pagal savo stalo dydį, tai problemų tikrai, manau, nebus. Taipogi, kaip ir minėjau, galite sukti rankenas, pakelti, nuleisti rankenas, susirolti taip, kai jūs jas norite. Taipogi, galite rankenas įsukti kažkaip tai į save ir į išorę, kaip jums patogu, taigi rankenas tikrai nebus problemos ir galėsite jas valdyti, kaip tik norite. Ir jeigu ir jūs norite tokios kėdės ar panašios kėdės, geresnės kėdės, gal, nežinau, kuprinės iš GTA Mega Racing kompanijos, tai naikit jų puslapį ir panaudokit kodą GRIX ir jausit 5% nuolaidą šiai kėdėje ar kitai kėdėje ar kitiems jų produktams. Tai kodas GRIX 5% off ir voilà. Sėdint ant jos, streaminant, filmuojant ar ilgai būnant prie kompiuterio, tikrai man subinės neskauda, nugaras nepaskausta ir pagaliau jaučiuos kaip karalienė. Taigi buvo trumpa šios kėdės apžiūra, tai jeigu patiko, paspauskit laiką, subscribe mygtuką, sekit mane socialiniuose tinkluose ir jo, aš eisiu ramiai savo čia pamėgot ant šitos kėdės, nes jis tiesiog tobulai ir mes susimatysim kitą kartą, taipogi nepykit, šis video trumpas, tai čia žinot, sponsoriai ir galų galė šitas tiesiog trumpa apžiūra apie šitos kėdės galimybę, tai, you know, iki kitą kartą.